Seimas turi grįžti rimtai prie klausimo dėl nepaprastosios padėties įvedimo. Tai mano tai yra siūlymas, gali būti jisai tiesiog protokolui, jeigu pritarimo aš daugiau nesulaukčiau, bet vis dėlto aš manau, kad Seimas turi atrasti galimybę susirinkti, kad ir labai trumpam posėdžiui, galbūt pavyzdžiui kitą savaitę, antradienį, tik tai rytiniai daliai, numatant vieną klausimą, jeigu tai yra vienas klausimas, jeigu vyriausybė parengtų papildomus atimų projektų, mes galėtume jūs papildomai pasvarstyti. Mes priimam tą tose pačiose rėmuose, kokios yra dabar patvirtinus vyriausybė, nepaprastąją padėtį